apie šią knygą su kitų knygų leidėjų Gediminu Baranausku, taip pat rašytojų, filosofų, vaizduotės tyrinėtojų Kristupu Saboniumi, bei menotyrininkę, mokslininkę Skaidę Čiulkaitytę. Ir norėčiau, vakarą moderuosiu aš, rašytoja, distopijų tyrinėtoja Aušra Kaziliūnaitė. Ir iš tiesų Lietuvoje Sapiens, knygos Sapiens reklamuoti jau beveik nereikia. Reklama keliauja iš lūpų į lūpas. Aš pati prieš metus savo tėčiui nupirkusi Sapiens per Kalėdas. Pirmą kartą išgirdau tiek daug padėkų, kokia nuostabi knyga, ir po to jisai ją rekomendavo beveik visiems savo draugams. Ir iš tikrųjų tai knyga, kurios papildomai net nereikia reklamuoti, nes žmonės žino, perka, domisi šią knygą. Šiandien leidyklos stende šios knygos beveik neliko. Tai knyga, kuri pasirodė 11 metais, jinai buvo parašyta hebrajų kalba, prireikė 3 metų, tik tais 14 metais ji pasirodė anglų kalba ir iš karto tapo pasauliniu bestselleriu. Lietuviškai leidykla kitos knygos Sapiens, glaustą žmonijos istoriją išleido 16 metais ir dabar leidykla kitos knygos didžiuojasi galėdama pristatyti naujausią Juvalo Harari knygą Homo Deus, glaustą rytojams istoriją. Tai norėčiau, kad Gediminas tartų keletą žodžių, kaip jis jaučiasi, būdamas tokio sėkmingo autoriaus leidėjų ir taip pat supažindintų su ateities planais. Labai diena. Tai iš tikrųjų mūsų leidyklai teko didelė garbė ir buvo labai, labai malonus ir smagu tapti Juval Harario autoriaus, kuris dabar vadinamas vienu iš svarbiausių pasaulio, ne tik istorikų, bet ir intelektualų leidėjais. Ir man irgi teko būti vienam iš pirmųjų skaitytojų. Tai tikrai yra labai, labai įspūdingos knygos. Tai aš leidyklos vardu šiek tiek norėčiau irgi kažkokią pasakyti naujausią informaciją, kuri knygose mes tai rašome, bet mes labai greitai sensta, kad šiuo metu Juvalo Harario knygos jau yra išleistos bendrų 12 milijonų egzempliorių tiražu ir išversta į 50 kalbų. Tai 50 kalbų yra iš tiesų labai, labai daug, labai įspūdinga šių knygų sklaida pasaulyje. Ir vėlgi mūsų leidyklai su Sapiens knygos ir su Homo Deus knygos išleidimu tarsi irgi toks naujas labai geras etapas, nes dažnai būdavo taip, kad tarsi skūsdavomės, galbūt ir ne tik mes, galbūt ir kiti leidėjai, kad va štai yra geros, vertingos knygos, kurio naujos geros idėjos, įžvalgos ir jos nėra populiarios, tai dabar galbūt atėjo visiškai nauja era, kada knygos iš tiesų kupinos idėjomis ir išvalgomis, tuo pačiu yra ir labai populiarios ir yra bestselleriai. Ir dar man atrodo, kas yra iš tiesų labai svarbu, tai turbūt pasaulyje dabar gyvename tokiais laikais, kada pasaulis yra tikrai kupinas labai dramatiškų, labai tokių ryškių ir pasikeitimų ir viskas vyksta labai greitai, technologijų raida ir kaip ir pats autorius rašo, jau aš dabar neprisimenu, kurioje iš savo knygų, kad viskas vyksta taip greitai ir taip intensyviai ir didžioji dauguma pasaulio žmonių, jie nesuvokia, kas iš tikrųjų vyksta. Ir tas nesuvokimas, na, jisai kuria labai pavojingą situaciją. Nes mes žinome, mes visi esame, na, pagaliau rinkėjai, mes, sakysim, demokratinėse visuomenėse, mes lemiam, mes sprendžiame labai daug, ir jeigu mes nieko nesuprantame, tai yra labai, labai pavojinga. Ir aš manau, kad tai čia yra tikrai labai, labai, labai geras ir vertingas dalykas, kada va, tokia nauja žmonijos raido, žmonijos istorijos sintezė, glaustai paaiškina daugelį dalykų ir
ir tikrai sukelia daug, daug idėjų ir daug, daug dalykų paskaičius jo knygas ištiškėja. Ir dar gal galėtum atskleisti leidyklos planus bendradarbiavimą toliau su Mereriu? Tai šis autorius toliau rašo knygas ir rugpjūčio mėnesį arba galbūt rugsėjo mėnesį anglų kalba pasirodys knyga, kuri vadinsis 21 istorija 21 amžiui, kuri bus, jeigu Sapiens buvo apie žmonijos praeitį, o Homo Deus labiau apie ateitį, tai tai bus knyga apie dabartį. Tai iš tiesų, jeigu Sapiens buvo Harario knyga apie žmonijos istoriją, tai Homo Deus yra glausta rytojaus istorija ir mes galime kalbėti apie tai, kad tai yra knyga apie ateitį, bet vėlgi, kai mes kalbame apie ateities prognozę, susidurėme su tokiu dalyku kaip distopijų žanras. Ir labai dažnai tai vis dėlto yra ne tik apie ateitį, netgi sakyčiau labiau apie dabartį. Ir kaip mes apmąstome techninę pažangą, kaip mes apmąstome ateities įvairiausius scenarijus. Ir aš norėčiau, kad mes dabar pasiklausytume paties autoriaus, kuris tikrai talentingai geba išsakyti savo idėjas pats. Mūsų šio vakaro renginys bus gausiai iliustruotas video medžiaga. Galbūt galima garsu? Earth will be dominated by entities that are more different from our species. So I want to talk to you today about the future of our species and really the future of life. We are probably one of the last generations of Homo sapiens. Within a century or two, Earth will be dominated by entities that are more different from us than we are different from Neanderthals or from chimpanzees. Because in the coming generations, we will learn how to engineer bodies and brains and minds. This will be the main products of the economy, of the 21st century economy. Not textiles and vehicles and weapons, but bodies and brains and minds. Now, how exactly will the future masters of the planet look like? This will be decided by the people who own the data. Those who control the data control the future not just of humanity, but the future of life itself. Because today, data is the most important asset in the world. In ancient times, land was the most important asset. And if too much land became concentrated in too few hands, humanity split into aristocrats and commoners. Then in the modern age, in the last two centuries, machinery replaced land as the most important asset. And if too many of the machines became concentrated in too few hands, humanity split into classes, into capitalists and proletariats. Now data is replacing machinery as the most important asset. And if too much of the data becomes concentrated in too few hands, humanity will split not into classes, it will split into species, into different species. Tai Harari kalba iš tokios žmonijos istorijos perspektyvos apie tai, kad šiuo metu mes gyvename labai įdomiais laikais, tais laikais, kai pamažu prasideda tai, ką jisai savo knygoje Homo Deus vadina nauja epocha. Tai yra ta epocha, kada tiesiog žmonės jau nebesiskirstys į klases,
Bet tiesiog kaip jis šiame video Davose ekonomikos forume šiais metais kalbėjo, kad mes susidurėme su tuo, ko nebuvo per visus 4 bilijonus metų organinės gyvybės. Tai yra, kad mes susidurėme su aušra, tokiu brėkšmu reiškinio, kai gyvybė pamažu susitinka su neorganinėmis formomis. Ir jisai kalba apie tai, kad jeigu visuomenės organizacija nepakis, tai mes pamatysime tokį iššūkį, su kuriuo nebuvo nei viena karta žmonijos prieš tai susidūrusi. Tai yra iššūkį, kad mes kalbėsime apie skirtingas rūšis, nebe apie skirtingas klases. Tai vėlgi pats Harari savo knygoje savirefleksiškai kalba apie tai, kad vėlgi kalbėti apie ateitį yra toks įdomus ir gana nedėkingas žanras. Dėl to, kad jau pati kalba apie ateitį gali ją įtakoti, gali nulemti tam tikrus pokyčius ir modifikacijas. Ir jis visų pirma šią knygą pristato kaip tam tikrą įspėjimą, kad jeigu mes neapmastysime, kur link mes einame, galime susidurti su nemažai pavojų ir tokių grėsmingų pavojų, su kuriais prieš tai žmonija nebuvo susidūrusi. Tai norėčiau ir pasiteirauti, iš tikrųjų, abiejų tiek Skaidros, tiek Kristupo, gal pirmiausia Skaidros, kaip tau pačiai skaitant knygą, ar buvo baisu? Labas vakaras, buvo be galo įdomu ir pradėti noriu nuo pasveikinimo leidyklai, padėkoti už šitas abi knygas, kurias aš skaičiau viena po kitos. Jos tam tikra prasme persikloja atmintyje, nes daugelis temų yra paliečiama ir naujoje knygoje. O kai klausia manęs, kas paliko labiausiai įspūdį, kodėl Hararis, tai man tai buvo toks protas sukrečiantis atradimas, tas Hararis. Ta prasme, kad aš pirmą kartą susidūriau su tekstu, kuriame į žmogų žvelgiama ne tai, kad ten iš paukščio skrydžio, kokia tai makro istorija, bet iš tokio stingdančio kosminio šalčio aukštumų į tą homo sapiens, kuris yra smiltelė tokioj begaliniai milijonų, bilijonų metų istorijai. Ir ta smiltelė atsiradus tam tikrų metų, išsivyščiusi jinai dabar turi tendenciją išnykti, kas labai gali būti. Ir tame yra na, nieko blogo galbūt, bet mane kažkaip sukrėtė tas ahumanizmas, aš jo nepavadinčiau antihumanišku, jam tas humanizmas nėra galbūt toks labai svarbus, bet tas humanizmas dabar neiškeliamas pas Hararį kaip kažkas, iš ko mes turėtume spręsti apie ateitį. Žodžiu, ta ateitis yra tokia visiškai miglota ir galbūt visiškai nepriklausanti tam homo sapiens. Pats homo sapiens atsirado ne taip ir seniai, na, atsirado jis gal ir seniai, bet ten minima pirmoji knygoje, ta kognityvinė revoliucija įvyko 70 tūkstančių metų prieš mūsų erą, kada žmogus pradėjo vadovautis kažkokiais ženklais, tam tikrom komunikacijos galimybėm, ta beždžionė jau pasižymėjo. Ir vėlgi atsirado tarp kitų sapiens rūšių, tai buvo ir homo, na, sapiens, tai jau čia ta sąmonės, aišku, evoliucija, bet tai buvo ten, kiek prisimenu, ir homo rudolfinus, ir homo erectus, ir neandertaliečiai, kuriuos homo sapiens nugalėjo, ir jisai išliko kaip po toks. Ir dabar jisai išmoko labai gerai kooperuotis ir labai gerai bendradarbiauti tarp savo rūšies atstovų. Tai reiškia tai, kuo mes skiriamės nuo šimpanzių, iš esmės yra tai, kad mes mokam kooperuotis didesniam žmonių būryje nei 150 žmonių, kaip sociologinės teorijos teigia. Jeigu turim savo socialiniuose ryšiuose didesnį skaičių žmonių, tie socialiniai ryšiai tiesiog trukinėja, mes negalim kooperuotis. Nei šimpanzės, nei kiti gyvūnai to negali padaryti, ką gali žmogus. Gali generolas vadovauti 1000 kareivių armijai, gali teisininkai gyvenantys skirtingose pasaulio kontinentuose susikalbėti, visai nepažinodami vienas kito. Ir tai yra ta kooperacija, kuri varė žmonijos pažangą, progresą, kaip tai bevadintume, kurie leido mums vystytis. Ir ta kooperacija taip pat buvo lanksti. Tarkim, Hararis ten kalba apie įvairias gyvybės formas ir labai man patikdavo tie pavyzdžiai, tokie beveik anekdotiniai, jokingi, kur parodoma, kad tos gyvybės formos didelė dalimi nesiskiria nuo homo sapiens. Ir tam tikrais aspektais tikrai galim lyginti save su beždžionėm ar su kažkokiais kitais gyvūnais, kai jis kalba apie sąmonės egzistavimą.
tam tikrus sąmonės rudimentus gyvūnuose. Bet pavyzdžiui, nei bitės, nei skruzdės, kurios irgi sugeba labai gerai kooperuotis, jos negali to padaryti lankščiai. Tarkim, skruzdėlynas negali sukurti naujos santvarkos, bičių spiečius negali nukirsdinti karalienės ir įkurti kažkokios naujos visuomeninės sistemos, sukurti komunizmo, sukelti revoliucijos ir taip toliau. Žmonija šitą galėjo padaryti ir ji tą darė. Ir ta kooperacija vėlgi atsirado, na, tik dėl to, kad Homo sapiens vadovavosi tam tikrais bendrumais, va tais kognityviniais įsivaizdavimais, tam tikromis fikcijomis, tam tikrais pasakojimais. Tie pasakojimai gali būti įsivaizduojami kaip religijos. Šiandien tos religijos tapatinamas su ideologijomis ir Hararis tą religijos sampratą išplečia, mano manimu, iki tokių labai plačių ideologijos apibrėžimų, nes jis kalba ir apie komunizmą, apie nacizmą, apie liberalizmą, apie humanizmą, kaip tam tikras šių dienų religijas, naujasias religijas. Bet čia turbūt reiktų dar tokį ekskursą padaryti, kalbant apie pačią religijos sampratą. Vis dėlto labai dažnai mes įpratę religiją tapatinti su kažkokiais prietarais, įsivaizdavimais apie gamtinį pasaulį, apie dvases, kažkokiais susijausminimais, na, tokiais neracionaliais dalykais, kurie yra būdingi kitiems. Mes tai esam tie, kurie turi teisingą įsivaizdavimą ir mūsų patys brangiausi įsitikinimai mums toli gražu nėra prietarai. Tai tie patys brangiausi įsitikinimai šiandien jau toli gražu negali būti siejami vien tik su krikščioniška ar kitomis religijomis. Tai yra visai kitokie įsitikinimai ir apie tai Hararis kaip tik ir kalba. Jeigu imtume kažkokias senovės civilizacijas, jis irgi labai įdomiai parodo tai, kad na, kažkokie tai krokodilai ten, egiptiečių senovės visuomeniai, kurie buvo dievai, jie buvo ta pati realybė, kuri mums šiandien galbūt būtų atstovaujama kokių nors žmogaus teisų. Tai yra irgi tokia, na, kaip ir fikcija, galbūt dievybė, bet senovės žmonėm, visos tos dievybės, kurias šamanai garbino, tai buvo realybė, kuri įgalino mus pastatyti piramides. Visai kitos realybės ir tikėjimas mokslo pažanga, tikėjimas humanistiniais idealais ir taip toliau lėmė kitus dalykus, tarkim, žmogaus skrydį į kosmosą, kas irgi įvyko tik dėl tam tikros kooperacijos. Žodžiu, tam tikras įsivaizdavimas apie pasaulį lemia tam tikrus kooperacijos būdus. Ir ten jis vėlgi labai įdomiai pasakoja apie tai, kad religijos santykis su mokslu pastaraisiais amžiais įsivaizduojamas kaip tarsi priešiškas, kad būtų. Religija visada šoko tokį labai subtilų tango su technologijom. Ir Hararis taip pat sako, kad religija taip pat visą laiką buvo tokiam labai draugiškam, dinamiškam santyki su mokslu. Ir iki šiol religija ir mokslas labai puikiai sugyvena, labai gerai įtakoja vienas kitą. Dažnai religijos, va tos tradicinės religijos, kurias mes analizuojam, žinom ir kurias kritikuojam, teigia, kad mes tarsi nelabai galim pilnai pažinti pasaulio be jų, mes nelabai galim išsiaiškinti savo prasmės buvimo šioje žemėje. Ir iš tiesų ilgus amžius tas buvo tiesa, bet religijos, na, jos apeliuoja dažnai faktus, bet vis dėlto jų iki galo negali paaiškinti. Tai tarkim, jeigu įsivaizduosim, kad religija šiandien keičia kažkokios etinės nuostatos, na, tai sakoma, kad mokslas gali parodyti, kaip funkcionuoja žmogus ir kaip jo smegenys veikia, kad žmogui reikia deguonis yra tarkim, būtina žmogaus smegenim, kad žmogus būtų gyvas. Bet mokslas niekaip negali paaiškinti, ar gerai yra baudžiant nusikaltelį jį uždusinti. Tai iš vis, ar nusikaltelį reikia baust, ar reikia mirties bausmę vykdyti, tai čia jau yra etinės nuostatos. Ir niekas kitas, tik etika arba religija, na, į tai ir negali atsakyti. Tai aš, jo, truputį gal tada neišsiplėsdama, tiesiog, nežinau, pabaigsiu, perleisiu tada žodį Kristupui, po to gal apie tas religijas dar pakalbės. Nežinau, čia pas mus tokia dienotvarkė buvo sustatyta, tai labai greitai reikia kalbėti, nes yra matyti pasirodymai dar paties Hararo, tai nesinori atlikti žodžio iš autorius ir dabar galvoju, ką iš to, ką buvo numatęs svarbiausia, noriu pasakyti šitą intro. Turbūt svarbiausia yra tai, kad visų pirma, tai ir iš tikrųjų labai reikšminga knyga. Skaidra puikiai pristatė tokią
panoramą įvairių temų, kurių ten dar yra žymiai daugiau, bet turbūt svarbiausias momentas, kurį aš norėčiau pabrėžti ir kuris man kaip filosofui labai aiškiai krenta į akis, yra tai, kad na, daugybę dešimtmečių šitos temos buvo įvairiai plėtojamos teoriniuose diskursuose. Bet jos buvo daromos, tai tas darbas buvo atliekamas labai fragmentiškai. Ir mes kažkaip to sinoptinio vaizdo, kuris susietų, pavyzdžiui, įvairias posthumanistinės teorijas, tas nusisukimas nuo žmogaus ir suabejojimas žmogaus verte, kuris turbūt gali labai įskaudinti, nežinau, lietuvių literatūros mokytojas, kuris gal kalba apie humanistinius idealus literatūroje, arba apie, nežinau, žmonės, kurie vis dar mano, kad geriausia etinė prasme, ką mes galime pasiekti, tai yra gerbti kitą žmogų. Tai šitie dalykai tarsi, su jais suabejoti, atrodo, kad slysta pamatas, pagrindas iš kokojų ir mes kažkuo pavirsime baisiu, kad mūsų laukia baisi lemtis. Bet tai buvo daroma labai ilgai ir metodiškai, yra daug, aš nenoriu leistis tas konteksto pristatymą, bet tai buvo daroma, sakyčiau, tokiais akademiniais būdais. Tuo žmogumi buvo abejojama ir šiandien jau yra rimtas pagrindas su abejoti, žmogus yra baisus daiktas. Čia daiktas perkeltinė prasme turiu galvoju baisi jėga. Ir mums reikia su savim kažkaip dorotis ir šitą Harari knygą, mano akimis, tai puikiai atskleidžia, kad mes vis dėlto turime suvesti truputį tokias sąskaitas su savimi. Ir aišku, iškelia daug polemikos. Aš ją vertinu dėl dviejų dalykų. Viena vertus dėl to posthumanistinio posūkio, kuris yra pristatomas labai plačia ir plačia auditorija prieinama kalba. Kita vertus dėl to sinoptinio vaizdo, kuris sugeba apimti milžinišką kiekį duomenų iš skirtingų sferų ir juos sutalpinti vieną naratyvą. Jis yra puikus pasakotojas, puikus naratorius. Na ir trečia vertus, kas man pačiam labai rūpi dėl to, kad tai yra žmogus, kuris puikiai išryškina vaizduotės problemą. Ir labai daug kalba apie vaizduotę ir jos svarbą, ką man kartais tenka įrodinėti įvairiuose kontekstuose, bet tai Harari padaro labai tokių lengvų judesių, parodydamas, kad žmonija iš esmės yra vaizduotės produktas, ne kas kita. Bet po to kyla daug bet. Apie tos bet aš gal pasilaikysiu savo vėliau ir pridursiu, kur aš polemizuoju čia su Harariu, tačiau nepripažint, kad tai yra reikšminga knyga, būtų kvaila. Tai labai džiugu tiek Skaidriui, tiek Kristupai, kad jūs palietėte vaizduotės ir intersubjektyvių fikcijų temą, kurią Harari plėtoja Homodeus. Norėčiau paprašyti paleisti antrą ir trečią ištraukas. Antroji ištrauka pats autorius Harari kalbės apie intersubjektyvias fikcijas, o po to dar šiek tiek paplėtosime vaizduotės temą. Prašau. The basis for human power is our ability to cooperate in large numbers. We control this planet because we are the only animals that can cooperate flexibly in very large numbers. And if you look at all the great achievements of humankind, whether it's splitting the atom or reaching the moon, they are all based on large-scale cooperation. And all large-scale cooperation is based on stories and fictions and mythologies. In order to get millions of people to cooperate effectively, you need to convince all of them to believe in the same religious or political or economic story. And the things that really make people cooperate are not scientific facts. Nobody goes to war because they believe that E equals MC squared. People join forces to conquer empires or to fly to the moon because they all believe in the same God or in the same nation or in the same money. Even money is actually just a story. If you look, for example, at the dollar is not an objective reality. You cannot eat or drink or wear dollars. They have no objective value.
Their value comes from the stories which the best storytellers in the world, the finance ministers, the bankers, tell us. They come to us and show us these pieces of paper which have no value in themselves. And they tell us a story that these pieces of paper, you can, they're actually valuable. You can take this piece of paper, go to a complete stranger whom you've never met before, give him this piece of paper and get in exchange a loaf of bread or a banana that you can eat. And the entire economic system is based on the fact that everybody believes this story. This is unique to us humans. You can never do it with any other animal, not with chimpanzees, not with dogs, not with fish. That's an impossible question to answer, because given the ability to re-engineer bodies and brains and minds, then our imagination too is up for grabs. So I can tell you what sapiens like us would like to do with things like bioengineering or direct brain-computer interfaces. They would like to extend their lifespans, to be more healthy, to be more beautiful, and so forth and so on. But once you change the basic parameters of the human brain and of the human mind, I have absolutely no idea what the new kinds of entities would like to do with these technologies. I mean, so far in history, what we have seen is humans, just like us, changing the world outside them. So they cut down forests, they build bridges, they build factories, all kinds of things. But the real change now is that we are gaining the ability to start re-engineering not the world outside us, but the world inside us, inside the body and the brain. And by definition, you don't know where this is leading because you're still stuck with your brain. So if you can imagine what the future entities will do with the technology, they are not superior to you, they are just like you. Taip, o antrajame video Harari iškelia pats, atsakydamas į klausimą Davose, tokią problemą savo pačiam, kuri, man atrodo, irgi gana įdomi. Tai apie tai, kad gerai žmonija galėjo labai dideliais mastais bendradarbiauti dėl intersubjektyvių fikcijų, dėl pasakojimų, kuriais tikėjo. Bet vėlgi bandyti įsivaizduoti ateitį, kurioje galimai žmonės bus modifikuoti bioninėmis formomis ar kitokiomis, tai taip pat mąstyti apie žmonės, jeigu dar galėsime vadinti tai žmonėmis galimai, kurių jau ir vaizduotė bus pakitusi. Tai vėlgi, jeigu mes įsivaizduojame ateitį, mes įsivaizduojame labai panašių žmonių kaip mes ateitį, bet o ką jis, jeigu ta vaizduotė bus pakitusi. Tai norėčiau Kristupo ir paklausti, kaip vaizduotės tyrinėtojo, kaip tau pačiam ta vaizduotės problema Homo Deus pasirodė plėtojama. Tiesą pasakius, ten yra užčiuoptas labai labai svarbus nervas, ką aš pradėjau kalbėti prieš tai. Tai, ką bandau vadinti, įtvirtinti lietuviškai terminologijai, kaip įsivaizduojamybės terminą, ne? Tai Harari vadina tą intersubjektyviąją vaizduotę. Kas yra įsivaizduojamybė arba intersubjektyvioji vaizduotė? Tai visų pirma, mūsų visus jungiantis bendras tas fikcijų laukas, kuris neturi jokio iš pirmo žvilgsnio tokio apčiuopiamo pamato ir yra paremtas tuo, kad mes, sakyčiau, netgi labai aktyviai įsitraukėme į tą visuomeninį veikimą. Harari tai sieja būtent su tos mastelio pokyčiu, kad mes galime bendradarbiauti, pasiekę tam tikrą lygmenį. Čia toks jo, kaip istoriko ir socialinių struktūrų tyrinėtojo nuopelnas išryškinant, kad tam tikras žingsnis peržengti tą bendravimą yra neįmanomas be vaizduotės. Ir tada vaizduotė pameta tarsi savo individualų charakterį. Mes įsivaizduojam dažnai, kad vaizduotė yra kažkas subjektyvaus, kažkas mumyse esančio tokio ir labai intimaus, kur mes užsimerkiam ir matome savo sapnus, kurių niekas